Ar esate pasirengę kovai? Kovai, kurioje svarbu tiek asmeniniai, tiek komandiniai sugebėjimai. Jeigu atsakymas taip, tada lėkite į lietuvišką žaidimo Get Vegan areną. O kad nepaleistume jūsų kaip visai žalių kareivėlių, trumpai supažindinsime su tuo, kas laukia šiuose nuožmiuose mūšiuose. Taip turėsite didesnius šansus išgyventi. Šis lietuviškas žaidimas siūlo rinktis vieną iš 6 personažų. Norint išsirinkti savo tinkamiausią, verta pasidomėti kiekvieno jų koviniais sugebėjimais. O asortimentas tikrai platus. Nuo specialiojo būrio atstovo kulkosvaidininko iki ugnimi ar plazmą besisvaidančių merginų. Kiekvienas šių personažų turi ne tik pagrindinį smogiamąjį ginklą, bet ir papildomą naudingą sugebėjimą. Štai kad ir šturmuotojo rankose visada tupi itin galingas šratinis šautuvas, bet tuo pat metu kišenėse rasite ir dujinių granatų, kurių pagalba savo varžovus tiesiog neto žodžio prasme išrūkysite iš klaustrofobiškų patalpų ar bunkerio. Pagrindinis ginklas panaudojamas paspaudžiant kairį pelės klavišą, o papildomą sugebėjimą aktyvuosite spustelėję dešinį. Tiesa, su visais valdymo niuansais būsite supažindinti prieš kovo pateiktose skaidrėse. Neriant į mūšius būtina pasirūpinti arsenalu. Jeigu savo kišenėse turite pakankamą kiekį auksinių monetų, galite patobulinti pagrindinį ginklą. Kiekvienas atnaujinimas padidina tam tikras specifikacijas, tokias kaip daroma žala, užtaisimo greitis, dėtuvės talpa ir panašiai. Prie galingo įrankio reikia ir atitinkamų kulkų. Pirkti bus galima ne tik standartinį šviną, bet ir ypatingas mažylės. Už didesnius pinigelius savo arsenalą papildysite gerokai daugiau žalos suteikiančiamis mažylėmis. Pastarosios turi ir didesnį šansą atlikti kritinį šūvį. Yra ir premium klasės amunicija. Bet jau su auksu nebeišsiversite. Teks seife paieškoti smaragdų. Kaip jau spėjote suprasti, pagrindinė Get Vegan valiuta yra dvejopa – auksinės monetos ir smaragdai. Auksas gaunamas po kovų atliekant specialiasias dienos užduotis, o štai smaragdai yra perkami už realius pinigus. Grįžtant prie mūsų arsenalo, tai papildomai bus galima pasirinkti galingesnį pagalbinį ginklą bei krūtinę pridengti sunkia neperšaunama liemenė. Štai, pagaliau jau esame pasirengę žengti į areną. Žaidimas siūlo rinktis vieną iš keleto galimų režimų, ko gero populiariausios yra tiesiog standartinio deathmatch taisyklėmis vykstančios kovos. Čia kiekvienas už save, tenka galabyti visus, kas tik papuola į akiratį. Visgi ne visada kovosite vienas, gerokai smagiau tai daryti su tikrais ginklo broliais. Visada galite pasikviesti keletą savo draugų ir su komanda mesti iššūkį kitiems pasaulio žaidėjams. Svarbu žinoti tai, jog galite įkurti ir savo klaną. Ši bendraminčių grupelė turės progą kautis prieš kitus klanus ir įrodinėti, jog esate patys geriausi. Tai žinoma atvaizduos reitingų lentelės. Jose rasite ir kitą naudingą informaciją apie tai, kokį progresą padarėte kitų kovotojų atžvilgių. Likusius režimus leisime atrasti patiems, tik užsiminsime, kad Get Vegan rengiami turnyrai tikrai gniaužia kvapą. Pati žaidimo išvaizda iš tiesų labai spalvinga. Viskas pateikima pilna 3D grafika naudojant Unity varikliuką. Pastaroji technologija leidžia mėgautis projektu tiesiog naršyklės lange, o ir žvėriško kompiuterio tam neprireiks. Tai žinoma pliusas. Kovos laukai labai įvairūs ir dinamiški. Kartais visas kortas sujauks netikėtai pasisukusi platforma ar pajudėjusi pakila. Čiupkite į rankas galingą ginklą ir parodykite pasauliu, kad esate nuostabus virtualus karys, kad kiekvienas jums kelia pastojęs niekšelis sulauks iš ankstinio vizito pas Šventą Petrą. Drąsiai ženkite į mūšio lauką su ginklo broliais ir surėmę pečius keliaukite iš svajotojo Olimpo link. Juk tik patys geriausi verti didžiausios pagarbos, tad užsitarnaukite ją Get Vegan arenose.